Žmonės niekada nenustoja evoliucionuoti. Nors ir civilizacija dar tiek ilgai neegzistuoja, kad pastebėtume labai drastiškus pokyčius, tačiau galime nuspėti, kaip žmogus kūnas gali keistis tolimoje ateityje. Tai yra per pastarosius 200 tūkstančių metų, jei civilizacija ir toliau eis tuo pačiu keliu. Mono etniškumas. Mono reiškia viena, tai yra viena rasė, veikiausiai ir viena tauta, kalba. Multikultūra šiais modernios visuomenės laikais yra labai paplitusi. Dėl išvystytų technologijų ir lengvai pasiekiamų keliavimo būdų, tautos ir rasės po truputį pradeda maišytis viena su kita. Todėl yra manoma, kad žmonės laikui bėgant evoliucionuos į vieną etninę grupę. Pamažu išnykstant bruožams būdingiams vienos ar kitos rasės atstovams iš skirtingų pasaulio žemynų. Silpna imuninė sistema. Kadangi žmonės tampa vis labiau ir labiau priklausomi nuo vaistų, kad išgyventų, galima tikėtis, kad žmogaus imuninė sistema po truputį turėtų silpnėti su kiekviena karta. Geriausias pavyzdys būtų hormonų vartojimas. Kuo ilgiau jo žmogus vartoja, tuo labiau kūnas tampa nuo jų priklausomas. Iki kol jis iš vis pradeda nebepalaikyti tos funkcijos pats, nes viską už jį padaro medicininiai papildai. Todėl kuo toliau žmogus sveikatą gydys vien tabletėmis ir cheminių junginių vaistais, tuo labiau kartą į kartą mūsų kūnai prie jų pripras ir pamažu nustos atlikti tam tikras funkcijas, jei nebeliks priežasties pačiam kautis su ligomis. Raumenų atrofija. Yra dvi priežastys, dėl ko žmogaus raumenys turėtų per amžius nusilpti. Pirmoji yra technologijos. Joms tobulėjant vis mažiau ir mažiau žmogaus gauna fizinio krūvio, todėl jam nebereikia tiek daug jėgos ir raumenų masės, kiek reikėdavo anksčiau. Kuo mažiau naujos kartos priklausomos nuo fizinės galios, tuo labiau tikėtina, kad visa žmonių rūšis užaugs silpnesnė. Antroji priežastis yra labiau teorinė, bet labai tikėtina tolimoje ateityje. Jei žmonės būtų alokuoti gyventi kosmosą, jim nereikėtų tiek jėgų ir fizinės ištvermės daryti dieninius darbus. Būtent dėl tos priežasties astronautai grįžę į Žemę labai sunkiai vėl priprantė prie natūralios traukos ir nors ir nedidelio kasdieninio fizinio krūvio. Aukštesnis ūgis. Žmogaus ūgis per pastaruosius 2 amžius žymiai išaugo. Jau per 150 metų vidutinis žmogaus ūgis išaugo 10 cm. Labiausiai tikėtina, kad toks greitas žmonių evoliucionavimas į aukštesnius yra dėl padidėjusio mitybos spektro. Tai yra žmogui šiais laikais prieinama daug daugiau įvairaus maisto su skirtinga maistine verte, nei prieš šimtmetį. Todėl kuo daugiau ir įvairiau vaikas valgo, kol yra mažas, tuo daugiau jis turi energijos augti. Kol mūsų rūšis turės maisto perteklių, tol mes auksime aukštesni, kol biologija mūsų stabdys. Plaukuotumo sumažėjimas. Nuo evoliucijos pradžios jau dabar praradoma didžiąją dalį savo plaukuotumo. Manoma, kad su laiku mūsų kūnas dar labiau pliks. Pavyzdžiui, moteris vyro akimis yra matomas labiau patrauklios, jei turi mažiau plaukų ant tam tikrų kūno vietų. Todėl ateityje evoliucionuojant kūno plaukuotumas pas moteris iš vis turėtų išnykti. Kadangi vyrams visuomenėje to svarba yra mažesnė, jiems plaukuotumas turėtų išnykti šiek tiek lėčiau nei moterims. Smegenų veiklos pakitimai. Technologijos jau dabar paveikia, kaip veikia mūsų atmintis. Žmogaus smegenys yra mašina, kuri natūraliai turi funkciją siekti maksimalaus efektyvumo ir tipiškai atsimena, kur informacija yra patalpinta, vietoje to, kad atsimintų pačią informaciją. Dabar yra daug lengviau atsiminti, kur pasidėjo knygą, nei koks yra tos knygos turinys. Atsiradus internetui, šis reiškinys pasidarė dar dažnesnis. Kiek kartų bandėte kažką atsiminti, bet užuot tiesiog suradote atsakymą. Tai yra jūsų smegenys, atsimenančios vietą, kurioje yra patalpintoja informacija, o ne ją pačią. Todėl su tobulėjančiomis technologijomis labai tikėtina, kad žmogaus smegenų funkcija keisis taip pat, vien dėl to, kad padidėtų jų veiksmingumas. Mažesni dantys. Labiausiai akivaizdus pasikeitimas mūsų žandikauliuose yra protinių dantų išnykimas, kurie nebeturi jokios funkcijos moderniajam žmogui. O jau ir dabar kai kurių etninių grupių atstovams šie dantys nebeauga. Bet nepaisant to, mūsų dantis dar turėtų ir sumažėti. Yra įrodyta, kad per 100 tūkstančių metų mūsų dantis jau sumažėjo per pus. Kadangi nebevalgome tokiais dideliais gabalais ir tiek daug nebekandame, kaip tekdavo mūsų protėviams, mūsų žandikulis taip pat laikui bėgant turėtų sumažėti. Kojų pirštų išnykimas. Kol žmonės pradėjo vaikščioti vertikaliai, mūsų kojų pirštai buvo naudojami sukibimui su žeme. Kadangi mes nebekopinėjame, nebevaikštome basi žeme, kaip mūsų protėviai, o daugiausiai vaikštome avalyne lygiais paviršiais, mūsų kojų pirštai po truputį traukiasi. Kadangi pirmi 2 kojos pirštai vis dar naudojami balansui palaikyti einant, jie sumažėjo mažiausiai.
O mažieji kojų pirštai nebeturi jokios funkcijos, todėl jie pamažu traukiasi, kol pamažu iš vis išnyks. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite mane sekti Instagrame ir iki kito karto.